Sveiki visi, su jumis Tošis ir šiandien aš pasivaikščiau po nuostabų miškelį, kuriame buvo kelios kelių sankryžos. Ir šiandien savo paieškose aš vaikščiau su Nocta Macro Simplex. Ir vaikščiau ne šiaip, vaikščiau šiandien su dviem naujosiam ritėm, tai yra SP24 ir SP22, mažosiom snaiperiniam, taip vadinamam ritėm, kurias turkai išleido prieš kelis mėnesius. Ir oficialus Nocta Macro atstovas Lietuvoj, Tesora, leido manęs pasibandyti. Dėkui tau, Tomai. Prieš porą mėnesių turkai paleido šias rites į pasaulį. Visi jų laukė, ypač tie, kurie mėgsta pasivaikščioti po miškus, kurie mėgsta paieškas vandenį, kurie mėgsta pasikapstyti šiukšlinėliuose. To nebuvo galima iš tikrųjų, iš esmės buvo galima daryti, teoriškai buvo galima daryti su SP28. Tai iš tikrųjų yra galinga rytė, kuri puikiai pasirodė jau su cruiseriu ir su amfibija. Bet visgi mes mėgėjai pasikapstyti šiek tiek smulkiau, laukiam mažųjų ryčių. Abi dvi rytės buvo paleistos vienu metu ir turim dvi puikias rytės. Taip kad SP24 ir SP22. Turkai rekomenduoja, Nocta Macro rekomenduoja pardavimo kainą 129 eurus. Ritės yra komplektuojamos su tvirtinimo varžtais ir ritės apsauga, taip kad nusipirkę nereikės atskirai ieškoti ritės dar apsaugų. Šiek tiek gavus šitas ritės, aš nedariau jokių sandboxo testų, oro testų, aš išėjau į laukus, kur žinojau, kad reikia, kad tenai reikia mažos ryties. Tai yra šiukšlinėliai, tai yra tokie keli miško plotai su daug šabakštynų, kur didžioji rytė iš tikrųjų kliūdavo už šakų, o laukuose jinai visgi šiek tiek pasimesdavo tarp signalų gausos. Šios dvi rytės būtent tam ir yra skirtos, tai yra paieškai smulkių daiktų, smarkiai užterštuose vietose. Kalbant apie kiekvieną iš jų atskirai, SP24, F24, KR24, IM24, tai yra pakankamai sena Nocta Macro rytė. Jinai ėjo su Force Reliku, jinai ėjo su Impactu, su Cruiseriu, Amfibija. Šitoj vietoj turkai iš tikrųjų tęsia tradiciją ir ši rytė yra tikrai nuostabus pagalbininkas ieškant būtent šiukšlynuose, ieškant krūmynuose įvairiuose ir ieškant vandenį. Prie šitos rytės puikiai labai smagiai limpa visokia bižuterija ir ne tik bižuterija, vandenį, jeigu ieškosit po vandeniu, tikrai rekomenduoju šitą rytę. Rytė yra 24/13, tai yra toks labai auksinis viduriukas paieškai šiukšlinėliuose ar vandenį. Jinai yra pakankamai gili, kad būtų galima iškast, sakykim, smulkų daiktą iš giliau. Bet jinai puikiai atidirba, būtent eliminuodama, sakykime, kitus signalus, atskirdama kitus signalus dėl savo mažo, sakykime, pločio. Vėlgi ilgis, jinai yra šiek tiek ilgesnė negu SP22, jinai yra keliais centimetrais ilgesnė, kas realiai duoda tai, kad su šerite paieškos greitis, sakykime, šukavimas yra šiek tiek greitesnis. Taip vaizdžiai kalbant, jeigu su šita ryte jūs pramojojat 3 kartus, tai su SP22 jums tektų mojot kokius 4. Nu, nėra galbūt tiek daug, bet greičiui tai tikrai padeda. Kalbant apie, sakykim, darbą ir gylį,
Gylis iš tikrųjų yra pakankamai geras, stambesni, sakykime, daiktukai lenda, gali pasigriebti juos ir iš, sakykime, per kastuvą. Smulkesnius daiktukus, aišku, jinai šiek tiek netokiam dideliam gyliai jinai pasigauna. Aišku, gylis mažesnis negu SP28, tai yra standartinės rytis, bet vėlgi, dydis šitoje vietoje duoda savo, jinai nėra tokia gili kaip standartinė, ar netgi SP22, būtent dėl savo siaurumo. Signalas nėra siunčiamas taip plačiai, tai yra signalas sklinda ir jisai užsidaro šiek tiek arčiau rytės negu SP22. Taip kad šitą rytę rekomenduoju tiem, kurie planuoja lysti į vandenį, tiem, kurie planuoja tikrai lysti į didelį šiukšlyną, tiem, kurie planuoja lysti į mišką, kur yra daug krūmynų ir daug šaknų. Iš tikrųjų puikiai atidirbanti rytukė, labai, labai patogi ir iš tikrųjų praktiška. Kalbant apie SP22, visi testeriai, sakykime, visi spėliotojai laukė, kol Nocta Makro paskelbs, kokiegi visgi bus rytė antroji, nes žinojom, kad yra planuojama išleisti dvi rytės, visi galvoja, kad vieni spėliojo, kad tai bus arba 24-ukas, arba 19-ukas, tai yra dar šiek tiek mažesnė rytė. Apie antrąją rytę visi mąstė, kad tai bus koncentrikas, tai yra vienos apie jos rytė, kad tai bus kažkas panašaus į, sakykime, Nocta amfibijos AF18C ar 19C, nepamenu, kaip tiksliai vadinas. Ir iš tikrųjų turkai mus nustebino išleidę Double D-rytę. Tai yra du žiedai FVU, kas iš tikrųjų pagerina atskyrimą, pagerina būtent paieškos kokybę, signalai išgaunami tiksliau, jie yra stabilesni negu koncentrinių hormonų ryčių. Dėl savo ploto šita rytė, sakykime, būtent dėl plataus savo profilio, šita rytė yra gilesnė negu SP24, negu elipsė. Jinai yra gilesnė ant standartinių tokių taikinukų, jinai yra gilesnė maždaug kokiais 5-6 galbūt centimetrais. Nu, tai yra maždaug per, gal šiek tiek mažiau negu per delną. Kai kuriuose vietose tai reiškia daug, iš tikrųjų miške, kur nėra galbūt toks didelis šiukšlynas, bet nepatogu prieiti su didžiąja ryte. Šitą rytę geriau atidirba tikrai. Šitą rytę puikiai atidirba ir šiukšlynė. Taip kad šitą rytę rekomenduočiau tiem, kurie galbūt neplanuoja lysti į vandenį, nes vandenį tokio didelio gylio, kokį jinai pasiekia, tikrai nereikia. Čia reikia šiek tiek galbūt netokios gilios ryties, bet reikia tikslesnės, todėl galbūt šitoje vietoje išrinkčiausi, jeigu lindimui į vandenį išrinkčiausi SP24, SP22, aš visgi rinkčiausi galbūt miškam labiau ir šiukšlinėliam. Šitoje vietoje galbūt jos yra apylygės, kaip rytės šiukšlynuose, nors vėlgi tikslumas taikinio visgi yra KR24 pusė. Šita rytė puikiai tiks miške. Jeigu jūs ieškote su simpleksu miške, tikrai rekomenduoju SP22, būtent dėl gylio ir patogumo, ir būtent patogumo ta prasme, kad su ja tikrai galima įlysti ir tarp šaknų, ir jinai turės tikrai didesnį gylį negu SP24. Kai turkai paleido rytes į pasaulį, Simplexas jau buvo gavęs atnaujinimą.
todėl šios rytės neveikia su žemesnėmis versijomis, tai yra pirmosiomis versijomis 268, 267 ir žemesnėmis 266. Jeigu norėsite įsigyti šias rytes ir naudoti būtent su Simplexu, visgi reikės atsinaujinti savo detektorių iki 276 versijos, bent jau iki 276 versijos. Todėl, nes priešingų atveju, jeigu jūs pajungsite rytes prie žemesnės versijos, tai yra 26 kažkurios tai versijos, pakibs blokas. Blokai kimba, tai yra tiesa, jau realiai iš bendruomenės aplinkoje esu girdėjęs apie tokius atvejus. Realiai kažkokios tai yra apsaugos ar rytės nesusišneka su senosiomis 2.6 versijomis, todėl tikrai rekomenduoju prieš jungiant naujasias rytes prie Simplexo pasižiūrėti, kokia pas jūs versija yra būtent pačios galvos. Tai matoma įjungiant Simplexą, pačioje matosi, kuri yra versija. Ir jeigu versija yra 2.6 kažkokia tai, tikrai atsinaujinkit į 2.7 kažkurią tai iš versijų 2.7. Kągi, tam kartu tiek. Tikiuosi, papasakau viską. O ko nepapasakau, klauskite komentaruose, bandysiu atsakyti į klausimus. Tam kartu tiek. Gerų paieškų. Iki.